Daugiau negu prieš 10 metų mano šeima kartu su brolio šeima svajojo apie gyvenimą kaime. Mes tuo metu gyvenome Vilniuje ir mums norėjosi įsikelti ir gyventi gamtos ritmu, kur galėtume daryti veiklą, kuri būtų mūsų širdžiai labai artima. Istorija, Lietuvos istorija buvo ir man, ir mano broliui visada labai svarbi tema ir mes sugalvojame, kad norėtume pasakoti apie Lietuvos istoriją patyrimo būdu, per edukacijas, per virtuvę, per karybą ir pasirinkome vikingų laikus, vikingų amžių ir save taip pasivadinome vikingų kaimu. Ir šiai dienai organizuojame edukacijas patyriminės vaikams ir mokyklos važiuoja kiekvieną pavasarį ir rudenį ir tyrinėja istoriją ant laužo, mokindamės senųjų karybos technikų arba žaidimų. Ir 2015 metais mes susipažinome su Lofoteno esančios Lofotur muziejumi, vikingų muziejų, kurie turi labai ilgą longhausą, taip pat turi daug patyriminių edukacijų. Mes įgyveninom kartu projektą, kuriame tyrinėjome vikingų, skandinavų ir mūsų kuršių ryšius ir skirtumus ir lankėmės pas juos. Tai aš pirmą kartą gyvenime pamačiau istorinės puotas gyvai kaip dalyvį. Ir man tai paliko tokį stiprų įspūdį, kad aš grįžau su širdyje pasodinta sėkla, kad aš norėčiau kažką tokio įgyvendinti čia, Lietuvoje. Kad tikrai galima būtų istorinės puotas atkurti taip, kad tu galėtum nusikelti 700 ar 1000 metų atgal. Ir valgyti tai, ką valgė tuo metu žmonės, ir valgyti patiekti taip, kaip tais laikais galėjo būti patiekta. Ir praėjo jau beveik 10 metų ir šiai dienai dėka įgyvendinto naujo projekto Širvintų vietos veiklos grupės pagalba iš tiesų mes paruošėm edukacinę programą Kernavės muziejuje, kuriame galime atkurti ir pakviesti patyrinėti istorinės puotas lankytojus šiandien, čia, Kernavėje.